Sveiki, čia laida Krepšinis su Rimvydu Valatka. Šiandien mano pašnekovas, legendinis krepšininkas ir treneris Jonas Kazlauskas. Laidą pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Gerbiamas Jonai, norėjau pokalbį pradėti nuo to, kaip jums šių laikų krepšinis. Na, tarkim, Houston Rockets centras 2 metrai 1 centimetras. Panašiai jūs žaidėt su tokiais centrais, gal net mažesni buvo. Baločka 1,98 m buvo, kur tai jums pačiam trenerio karjeros pradžioj tekdavo kartais Karlikanovo statyti centru, nors jis galėjo turbūt ir lengvuoju žaisti. Kaip jums toks krepšinis, kai bėga ir meta tritaškius? Nu, viskas labai greitai keičiasi. Atrodo tik tai, kad kaip pripranti, vieną sezoną antrą iš eilės žiūri, tai atrodo, kad stovi vietoj, bet šiaip niekas nestovė. Ir aš atsimenu, kad kažkada jau būdamas treneriu, pasižiūrėjau vaizdajuostę, kur žaidė Sabonis, ten Žalgirio laikai. Nu, tai atrodo, kad jie pėsti vaikšto. Tai jau mano laikais jau, o dabar ir tai... Ir nesusiduria. Nu, jo. Čia... Nu, kaip skonio reikalas, į kurią pusę eina, kam labiau patinka. Toliau galbūt rezultatų reikalas, koks stilius gali daugiau laimėti pergalių, kiek leidžiama kontaktų. Juk netgi vat, dabar žiūrėjau Žalgirio, sakykime, rungtynės Eurolygoje ir Lietuvos ryto rungtynės vat, paskutinės. Tai tie kontaktai, tas fizinė jėga, visa kita, ta gynyba, tai buvo diena ir naktis. Nors tas pats sezonas, gretimos komandos ir visa kita. Kokios tendencijos krepšinė jums ne prie širdies yra? Nu, jeigu mes per daug leisim kontaktų ir nueisim į rankinio regbio pusę, man tai nepatiktų. Nes tai mes turim tuos žaidimus, rankinis yra arba regbis, kad kažkiek tai fizinės jėgos turim leisti be abejonės, nes kodėl stipresnis turi pralaimėti silpnesniu arba šoklesnis, greitesnis, lėtesniam. Bet kada per daug leidžiama jau ten ir kūnų, ir rankomis visaip visokiais būdais, aš tai vadindavau tą mokyklą tokią serbų mokyklą. Jie, serbai turi labai, labai stiprią komandą, labai daug tų daug gerų individualių žaidėjų, bet jie išsimėtė po Europą, po pasaulį, tie patys geriausi. Ir kai susidūrė su jų vidutinio lygio komanda, kur nėra tų žvaigždžių, tai mes sakydavom, nei patys jie moka lošti, bet ir kitam neleidžia. Tai vat kartais tas stilius taip tave išmuša, jeigu tu nepasiruošęs. Kad paskui atrodo, tu nebemoki žaisti to krepšinio. Man tai nebūtų prie širdies. Turėtų teisėjai vis tiek nustatyti tą limitą. Juk paimkim tą pačią NBA, kaip greitai jie į viską reaguoja, kaip daro kažkokius pakeitimus, susitarimus. Atsimenat, dar Barklio laikais, kaip vienas centruodavo, visi keturi žiūrėdavo, kas vyksta. Jie pamatė, kad tas krepšinis neįdomų žiūrovui nepritraukia. Jie iš karto įvedė korekcijas ir to nebėra. Bet kita vertus žiūrėti, nu, aišku, priklauso nuo sugedimo laipsnio, bet, tarkim, žiūrėjau, vat, burbulas vyko tas NBA baigme, nu, po 120 metų, bet tokius, nu, neįdomios atakos. Atbėga vienas, du pasai arba meta ir tas bėgimas pirmin atgal, o dabar, tarkim, Žalgiris žaidė su prancūzais, nu tai ypač trečias, ketvirtas kelinys, tai kaip padaryti taškus per tokią gynybą, kiek kombinacijų yra daroma, bet turbūt masiniam žiūrovui tai yra nebeįdomu visiškai, tas tikrasis krepšinio. Aš suprantu, bet matai, NBA žaidžia patys geriausi žaidėjai ir labai ryškios asmenybės. Ir dabar kam jiem žaidinėti kamuolį, jeigu tu atbėga ir laisvas? Nėra jokios prasmės. Reiškia, tu psichologiškai jau tu sugriūni, jeigu tu laisvas būdamas nemeti. Dėl to ten tiek daug tokių laisvų metimų. Iš dalies tai yra teisinga. Kada jie pradeda pataikyti, tai tu negali atsilaikyti. Tik tai, aišku, būna. Aš žinot, vieną kartą
Nu, man teko dirbti su Del Harris, Kinijoje labai garsių trenerių, ir mes pasiginčindom vakarais, nes nei man ten per daug ko veik, nei jam, apie krepšinį. Ir aš sakau, kaip jūs vat, taip žaidžiat? Jordanas meta, prameta tenai kokių 10 metimų, vis tiek jūs nekeičiat, aš sakau, nesuprant. Tai sako, tu nieko nesupranti krepšinį. Nu, sakau, paaiškink, sako, žiūrėk, jeigu aš išimsiu Jordaną, vargu aš laimėsiu su ta komanda. Bet jeigu Jordanas po 10 pramesto, po to pradės pataikyti, aš tikrai laimėsiu. Per tą laiką, kai jūs pradėjote treniruoti vyrus nuo 94 metų, iš tiesų krepšinė labai daug pasikeitė pačiam krepšinį. O kaip keitėsi trenerio darbas ir jo vertinimas? Tarkim, kai jūs po jaunių rinktinės atėjote į Žalgirį, vat nuo to laiko iki dabar, kaip trenerio darbas keitėsi? Gal jis nesikeitė, gal liko tas pats? Labai keitėsi. Pirmiausia, kada aš atėjau į Žalgirį, tai, sakykime, didžiausią dalį savo energijos tai reikėjo komandų tvarką įvesti. Nu, nežinau kokius. Disciplina. Disciplina. Ten kokių 60-70% likusiai dalis buvo jau krepšinis. Praėjus kokiem 4-5 metam jau tas kardinaliai pasikeitė. Jau atėjo profesionalizmas, jau žaidėjai pradėjo galvoti apie sportinę formą, apie kontraktus, apie visą kitką. Ir viskas keitėsi iš pagrindų. Kaip ir pats krepšinis, sakykime, labai keičia trenerį, kur tu dirbi, kokioj šaly. Su Žalgiriu mes demonstravom labai gražų krepšinį, lengvą, greitą. Bet kartais gali taip nutikti, kad tu demonstruodamas, matot, Europoje yra viskas iš vienų rungtynių. Sakykime, aukščiausiam lygį, finalinis ketvertas, kur vienos rungtynės. O vienos rungtynės gali laimėti bet kas. Dėl ko studentų tas čempionatas labai įdomus. Dėl to, kad kai prasideda play-offai, vienos rungtynės. Ir ten nenuspėjama, nenusakoma. Kur žaidžia jau kaip NBA, iki 4 pergalių, vis tiek stipresnis kažkada turi nugalėti. Ir va tas lengvas, greitas, gražus krepšinis, kai tau primeta tą mokyklą, kur neleis kitam žaisti, jeigu dar pasitaiko ne pačio aukščiausio kalibro teisėjai, kartais tave numuša ir tu liktai visą sezoną žaidėjai fantastiškai, greitai, gražiai, o tau ras lemiamuose rungtynėse ir sugriuvai. Ir tada pradedi galvoti apie kitą krepšinį, kaip daryti tą užtikrintą, dėl ko ten, sakykime, serbo mokykla laiko kamuolitas 24 sekundės ir pabaigoj atakuoja pirmą. Tu žinai, kad tau jau reikia mesti, baigėsi laikas, tu psichologiškai greuni savo varžovus, kurie turi kankintis gynyboje ir taip toliau, ir taip toliau. Aš atsimenu gerą tokią pavyzdį, pasakysiu, iš darbo su Olympiakos. Žaidėm prieš, tada pirmą sezoną buvo silpna komanda, neturėjom pinigų ir žaidėm prieš Barceloną namuose. Sužaidėm fantastinės rungtynes. Pralaimėjom ten 2 ar 4 taškais, bet su silpna sudėtim viską. Visi nepatenkėti, visi susiraukė, nu pralaimėjai. Po kokią savaitę žaidžiam prieš kiemo komandą, kuri už mus daug silpnesnė. Laimėjom 1 tašku. O, good coach. kur kokybė buvo visiškai kita. Bet va, pasiek pergalę, bet kokią kainą. Tai tas good coach susideda iš to, kad, nu, sako, kiekvienas treneris turi savo krepšinį, savo braižą, ar ne, Obradovičius taip daro, dabar net skaičiuoja, kad Jasikevičius daugiausia minučių ima Eurolygoje, Kazlauskas tą darė, tą, bet kiek tas priklauso, vat, kokius tu žaidėjus turi, jūs esat dirbęs visokiose lygiuose, Olympiakosas, CSKA, Žalgiris, 99 aukščiausias lygis, ar ne, geri žaidėjai, dabar Kinijos rinktinė jau visai kitas, Kinijos ten klubas dar toliau. Kiek treneris priklauso nuo žaidėjo? Ar galima savo braižą kiekvienai komandai permesti? Labai daug. Pirmiausia, aš buvau Lietuvos krepšinio mokyklos treneris. Ir sakykime, kaip dirbau Žalgirį, pas mane buvo tokia savybė. Treniruok, ištreniruok tą, ką turi, nes
pakeisti paprasčiausiai nėra finansų, nėra pinigų. Ir tu su tais stengdavai suktis, kiek įmanoma, kad kuo būtų geresnis rezultatas. Kai jau ateini į tokias komandas kaip CSKA, arba po to, nu, Olympiakosas dar nebuvo tokia, po manęs jau atėjo broliai, kurie ten jau jį padarė labai turtingą, bet tai treneri, tai pažiūrėk, jau tas žaidėjas nesužaidė dvi rungtynės, kodėl tu jo nekeiti? Kinijoje netgi irgi tik du amerikiečiai gali būti aikšteliai, bet jeigu tenai jis neįmetė 20 taškų, jau reikia gal pasižiūrėti, gal kažkur rinko yra, kuris įmes ten 30 taškų. Ta prasme, keis, greičiau keis, kažką daryk, kažkar, tai irgi, kai tau nėra to laiko, reiškia, su komanda dirbti kažką, kad tave verčia šeimininkai visą atidirbinę, tu irgi kaip treneris priklausomas esi. Tai va tas toks prisitaikymas yra labai svarbus. Gerai, kai tau duoda laiko ir pagal save gali burt komandą. Ką daro didelės organizacijos, geros organizacijos. Tai čia apie klubus. O rinktiniai tai treneris visiškai turi prisitaikyti prie žaidėjų, nes tu paprasčiausiai turi, ką turi, tu negali nei keisti, nei kažko daryti. Užsiminėt apie rinktinę, tai dabar, nu, mes jau seniai kalbam, kad dabar jau visi moka žaisti krepšinį, ne prieš 30 metų, ne prieš 25 metus. Tai ar gali tai būti, kad mūsų paskutiniai geriausi metai taip ir liks 2015, kai jūs laimėjote sidabrą Europos, nes kaip, nu, neturim žvaigždžių, ar ne? Visos komandos turi pasaulio čempionate, kur mes žaidėm Prancūziją, Australiją, tai vos ne NBA žaidėjai visi buvo tenai. Nu, ir tada nebuvo per daug žvaigždžių, pasakyčiau. Bet Lietuva išsiskiria tokių komandinių žaidimų. Ir galbūt netgi kartais lietuvių žaidėjams yra sudėtinga žaisti užsienio klubuose, kadangi jie pirmiausiai žiūri į tą komandinį žaidimą. Aš galvoju, kad dabar ateina toks momentas, kada jau ir kitos komandos pradeda ir kiti ir rinktinės, ir klubai žiūrėti į tą komandinį žaidimą, nes tas momentas, kad duok man kamuolį, aš padarysiu viską, jau eina į pabaigą ir jau kamuliukas kitaip vaikšto ir visa kitka, tai galbūt tai, žinot, kaip tą spiralę visą laiką vystomės, tai galbūt grįžta. Dabar, kad pas mus trūksta pirmiausia perimetro žaidėjų, faktas, aukštų žaidėjus mes turime pakankamai gerus. Nu, kada jų atsiras, tai žinot, sunku pasakyti dabar. Nu, tarkim, iš dabartinių, turim tokių gražių jaunolių, ar ne, Tubelis, Marčiulionis, Blaževičius, Jokubaitis, Sirvydis, vat, kokios jų galimybės žvaigždėm? Matot, ir prieš juos buvo daug gražių jaunuolių, bet dėl kažkurių savybių jie neatsiskleidė. Sakykime, iš tos jaunesnių dabar kas tokie jau parodė ant perimetro ryškesnių žaidimų. Tai aš galbūt išskirčiau tik du žaidėjus. Grigonis ir Lekavičius, kurie su charakteriu, su visko, taip, ypač Grigonis, bet ir Lekavičius, ką demonstruoja paskutinius metus, tai mūsų visus labai tenkina. Bet buvo ir kitų šalia jų, kurie kažkodėl dingo. Tai vat galbūt reikėtų analizuoti, aš čia neturiu tos kompetencijos, nežinau, kodėl jie dingo. Tai dabar vėlgi mes turim gražaus jaunimo, bet kas bus po kažkiek laiko, aš galvoju, sakykime, kad jaunuoliui labai svarbus amžius yra, sakykime, nuo 17 iki 22 metų, kada jis bręsta, kada 23 jau turi žaisti krepšinį. Jau tu susiformavęs jau visą kitką, galbūt, nu, plius minus ten metai, ten nesiginčinkim dėl to biologinio amžiaus. Tai dabar, vat, sakykime, tokia padėtis, kaip aš matau, kad Žalgirį nežaidžia iš ryto perės Marekas. Yra, jam tie metai yra labai svarbus, arba kai kiti jauni žaidėjai. Kitoje komandoje žaistų po 25 minutės. Be abejonės, čia reikia jam spręsti tą klausimą ir kuo greičiau.
galbūt jis ir užaugs gerų žaidėjų, bet galbūt jis galėtų užaugti dar tiesnių ir greičiau ir visą kitką. Tai čia yra tik tai tokie pamąstymai, kaip ten būtų, jeigu būtų. Bet kad jūsų pastebėjimas, kad trūksta to perimetro Lietuvoje, tai faktas. O kas atsitiko Lietuvos krepšinė, kai jūs žaidėt, ar ne, tai rasti centrą bent 2 metrų ūgio buvo problema, ar ne, kiek ten, turbūt, kai jūs laimėjot bronzą, turbūt vienas ar du buvo 2 metrų žmonės tik tai. Tuo tarpu vien 54-5 gimimo, dabar galvoju, buvo kokie 5. Kazlauskas, Andriūnas, Jovaiša, Masalskis, Arlauskas. Penki žmonės vienos kartos taip. Buvo 5 metikai, tai 2 komandose vos jie išsitekė. Ir dar prieš mus vyresni, Girskis, Linkevičius, ten jau. Ir kas atsitiko? Dabar centrų turbūt rinktinės trenerių yra sunku ką atmesti. Yra kokie 6 centrai realiai rinktinės lygio, tuo tarpu perimetro įvardijo 2. Kas yra mūsų krepšinio mokykloje ne taip? Juk mažesnių daugiau galbūt yra. Buvo periodas toks, kad visi orientavomės, kaip surasti tą aukštą. Ir jeigu mes, sakykime, jauni amžiai kokių 10 metų ieškom aukšto, tai paskui mum yra labai sudėtinga surasti tą perimetro žaidėją. Galbūt vienas, galbūt kažkas mūsų paruošimo sistemoje. Jeigu žinote, treneris nuo pat mažumės, ten nežinau, nuo kelių metų jau pradeda rodyti, kokį derinį atlikti, tai atima tą mąstymą, tą kūrybingumą, dar kažką, gal dar kažkas. Čia reikėtų, žinot, aš daug metų dirbu užsienį, kas čia vyko nelabai ir mačiau, tai man taip iš šono dabar kalbėti labai būtų sudėtinga, bet faktas, kad žiūrėkite, kada mes Lietuvą laimėjome auksą Europoje, koks buvo pas mus perimetras. Pradedant Jasikevičių, ten jau Kaukėnas, Šiškauskas, Macijauskas, Štombergas, kurie visi galėjo. Tai dar ten sėdėjo Šalengas su Slanin ant suolo. Kurie galėjo vienas prieš vieną spręsti įvairias situacijas. Nors iš kitos pusės, kiek man teko ir pralaimėti ir su Jasikevičiumi, ir Štombergu, kol jie tokie pasidarė. Kartais galbūt mes bijom, mes Jakubaičio dar nepaminėjom, kuris eina teisingų kelių. Taip, kitaip sakant, gali būti. Dabar toks klausimas. Buvot geras žaidėjas, tapot puikiu treneriu. Vat kas keičiasi tarp gero žaidėjo ir gero trenerio, koks yra atstumas? Pasakysiu vieną tokį pavyzdį, kuris man krenta į akis, sakysim, Kurtinaitis ir Jasikevičius, nu tikrai nebuvo gynybos asai, greičiau jie gynybai pailsėdavo, ar ne? Kai jie tapo treneriais, ką jie labiausiai laužė? Gynyba. Kaip tas atsitinka, kad arba sakysim, jūs buvot be galo ramus žaidėjas ir gyvenime esat ramus žmogus, bet stovėdamas prie komandos kaip treneris, ugnikalnis. Kas čia pasikeičia? Nu, sunku pasakyti, kas toj galvoj verda, kas tuose, kaip sakant, matote, aš galvoju, kad man buvo žymiai sunkiau negu Kurtinaičio arba ypatingai Šarūnui. Nu ką aš mačiau? Sovietų krepšinį. Nei mūsų per daug kas išleisdavo kažkur, jeigu ten patekdavo į kažkokią Italiją, Prancūziją, į kažkokius turnyrus, tai fantastika kažkokia buvo. Ir dabar jie žaidė įvairiuose klubuose, pas įvairiausius trenerius, matė įvairiausio krepšinio ir NBA pabandė, ir Eurolygai tiek metų aukščiausiam lygį. Tu būk tik tai nekvailas ir tu gali iš karto daug ką jau turėti savyje. Kaip jie buvo geri žaidėjai, protingi vyrai ir žinot, jie daug ką perima. Gerai, man irgi pasisekė, kad aš turėjau gerus trenerius, iš kurių ten teko perimti, bet jų tas diapazonas buvo žymiai platesnis. Jie jau matė ir šilto, ir šalto, ir to, ir ano, ir kaip toj situacijoje elgtis, kaip nesielgti, visa kitka. Tai žinot, o dabar dėl to, kad patys ne per daug gynėsi, tai gal
ten, kur buvo jų silpnybė, galbūt jie nori padaryti savo stiprybę. Dabar į treneris dirba nemažai žmonių, kuriuos jūs treniravot. Jasikevičius, Adomaitis, Masiulis. Urbonas. Urbonas. Maskoliūnas. Tikrai labai, labai daug. Kaip jums naujoji trenerių karta Lietuvos? Tarkim, vienu metu atrodė, kad Europoje viską yra serbai paėmę, nu, arba jugoslavų mokykla ir džiaugdavomės, kad kuris nors treneris gauna darbą. Dabar jau turim du atvejus, kai ir Jasikevičius, ir Kurtinaitis išvažiavo su visa savo kapela grotai, po 4-5 žmonės paima. Ko dar trūksta, kad Lietuvos treneriai taptų konkurentai serbams? Matau, čia daug klausimų. Jugoslavija pirma subirėjo ir jie pasklydo po visą Europą, kaip žaidėjai, po to kaip treneriai, užėmė kertinės pozicijas, agentai. Agentų vaidmuo yra labai, labai svarbus. Kartais tu gali būti ir labai stipriu treneriu, bet žiūrėk, koks agentas jums ir pasiūlys klubui žaidėją šalia jo trenerį. Tokių dalykų vyksta daug ir tai nėra labai paprasta ir labai lengva ten išlysti. Jau tu turi kažką pasiekti, turėti vardą ir visą kitką. Aš galvoju, kad pirmiausia, žinot, taip mes krepšinio šalis, bet kaip valstybė, kaip šalis mes labai maža, 3 milijonai, tai kas čia mūsų yra. Dabar ar mūsų, sakykime, visa ta rinka užima tokį svarbų vaidmenį Europoje ir kažkur? Galvoju, kad kol kas tikrai ne. Tos vietos jau nuo seno yra uzurpuotos ir nėra taip paprasta tenai įlysti. Ten tos didžiausios agentūros, jeigu paimsim, ką jos atstovauja. Tai vėlgi, jeigu tu labai geras krepšininkas, turi labai gerą agentūrą, yra paprasčiau po to tapti treneriu, kažkur patekti į kažkokią komandą. Bet tas pats ir NBA, ten be pažinčių tu toli labai nenueisi. Kitaip sakant, tai yra sfera, kuri... Tai yra verslas. Ir kuris labai toks uždaras. Taip. Verslas. Į atsidaryti duris reikia geros kojos. Taip, ar ne? Labai, labai teisingai. Kurios krepšininkus jums patiko treniruoti, o kurie... kaip čia sakyt, galvos skausmas būdavo treneriai. Tinginių nepatiko treniruoti. Aš galvoju, kad Lietuvos krepšininkai iš visų, ką aš treniravau, geriausiai treniruojasi. Darbštus, sąžiningi ir man buvo numeris vienas. Neblogai dirba graikai, rusai, nu, kiniečiai mažiau tokie prie tų, kurie norėtų treniruotis. Aha. O dabar, kai, tarkim, jūsų buvę žaidėjai yra treneriai, nu, tarkim, jūs, kai lygina su Šarūnu Jasikevičiam, nenervina jūsų? Absoliučiai. Žinokit, pirmą trenerio savybę tu turi mylėti savo auklėtinius. Ir jeigu tu nori, kad tavo auklėtinis tave pralenks ir už tave pasieks geresnių rezultatų, tai tu gali būti treneriu. Jeigu tu jam pavydi ir nenori, tada tu treneriu būti negali. Aha, kitaip sakant, dažna žvaigždžių savybė turbūt yra, taip, kad jie tik žinau, tai save trenerių, mato. Kurie negalėjo būti gerais treneriais būtent dėl to savybės. Prieš laidą skaitinėjau ir radau tokių labai gražių pasakymų apie jūs. Pavyzdžiui, Algimantas Pavilonis vienam interviu yra sakęs, kad Jonas visada buvo nusitaikęs į krepšį, kaip apie žaidėją. Jovaiša sakė, kad Jonas patikimas, protingas, viską apskaičiuojantis. Nu, tai tokie labai gražūs epitetai. O jeigu aš paklausčiau, o Jonas Kazlauskas turi kokią nors savybę, kurios jis pats nemėgsta? Jeigu nepaslapti, žinoma. Nu, pirmas dalykas, tai Kai kažką laimėjau jau kaip treneris, tai visi kiti truputį pervertino mano tas krepšininko savybės visas. Tavau toks okay krepšininkas, bet kad ten prie žvaigždžių mane, tai tikrai nereikia ten kažkur kišti. Ten mano laikais to žvaigždės buvo pirmas, tai Modestas. Modestas buvo tas vienas pats, kas Lietuvos. Jo, kas pats, kas pas to Sabonis tapo.
tik prie jo daugiau buvo žvaigždžių. Nu, dabar iš tų savybių, tai jų turbūt yra daug, bet tai dabar skelbti visiems per televiziją savo blogas savybės. Gerai, ten buvo toks viską apskaičiuojantis, ar ne? O buvo momentas, kad apsiskaičiavote, ar ne? Oi, ir ne kartą. taip nebūna. Žiūrėkit, jeigu dirbi, tu visą laiką priimi sprendimą. Ir juk pralaimi rungtynės, tai reiškia kažkokie sprendimai arba dėl kažko jie buvo padaryti netokie ir matai, kaip dabar, kai treneriai, skautai analizuoja rungtynės, jiegi paskaičiuoja viską. Pas mus labai daug trenerių ir specialistų, kurie viską supranta, bet jie galbūt nežino tos virtuvės. Tam, kad ateitų komanda pasiruošusi rungtynės, jie skaičiuoja viską, kiek kartų žaidėjas procentaliai varosi dešinę, kiek į kairę, ką jis daro varydamas į dešinę, ar jis sustoja metą, ar jis lenda iki galo, kur jį leis, kur jį neleis, kokios užtvaros yra tau geriausios, blogiausios, kokios sąveikos, kokio mano žaidėjai negali žaisti prieš, viską ir tokius talmūnus padaro ir tada veda jau žaidimą. Bet jeigu kažkas tavo žaidėjo atsitikė ar dar kažkas ir kažkas neveikė iš to, ką tu paskaičiavai, tau reikia priimti sprendimą. Ar keisti vidurį rungtynių, ar laikytis iki galo. Galbūt iš 10 kartų aš pirmus 3 kartus tuos pralaimėjau ir jau ateina moment, keisti man sprendimą ar nekeisti. O jeigu aš paskutinius tuos 7 iš 10 laimėsiu. Čia yra intuicija labiau. Taip. Taip, treneris turi pasižymėti baisę intuiciją. Nes, pavyzdžiui, yra tokių momentų, ar ne, sako, prie šitą, prie tritaškio, prie šį gynybos nestato, jis yra prastas metikas, bet būna, jis iš 3 pataikė. Taip, bet tą dieną, o dar 5 jis gal nepataikės. Tai vėlgi, čia yra tokie, kad intuicija, psichologija, tu turi susigaudyti, kaip suburt komandą, kaip, žiūrėkit, 12 žaidėjų. Gerų, jeigu paėmė. Visi tempia į save, visi nori, dabar 5 žaidžia, 7 nepatenkite ant suolo, kurie sėdi. Irgi nori žaisti, tu išėmė, matai, tam įleidai aikštelę, matai, jam nesiseka po kažkiek laiką. Ką jis patenkitas, jisai pyksta pirmiausia ne ant savęs, jis pyksta ant draugų, kad laiku nepadavė, ant trenerio, kad jį pakeitė ir taip toliau. Vėlgi reikalinga psichologija, reikalingi prieimai ir visa kitka. Kalbėjot apie pralaimėjimus, iš tiesų esu kažkada net užsirašęs ir studentam nuolat primenu, kad net Sabonis yra sakęs, kad visų čempionatų nelaimėsi. Tai kaip išgyvendavote pralaimėjimus? Kiek tas yra vidinis deginimas? Tas atsiliepia gyvenime paskui, ar galima sakyti, išėjau iš aikštelės viskas? Ne, tai man aš skaudžiai išgyvenu ir geriau kažkurį laiką prie manęs nelysti. Aišku, jeigu išvardyčiau, nu, tokius, nežinau, svarbius dalykus, krepšinis, tenisas, matematika, preferansas, be kurio iš tų dalykų šiandien negalėtumėt gyventi? Nu, krepšinis tai yra mano gyvenimas, jisai, kaip sakant, mano darbas. Proferansą senai nežaidžiu, nes nebėra kompanijos. Matematika, aš joks jau nebe matematikas, aš jau senai nebeužsiminėjau matematiką. Man dėstytojas uždavinys vieną kartą yra pasakęs, duok knygelę, parašysiu, aš tau 4 ten teorinės mechanikos, nebus iš tavęs matematiko. Paskui 2000-aisiais, kai jau skrydom į Sidnėjų, į olimpiadą, jis atėjo į aerouostą išlydėti prie, sakiau, kad nebūsiu iš tavęs matematika. Tai, bet sugai, tai man primena, kad aš matematikas, aš ten tik mokiausi. Nu, koks ten matematika. Aišku, dabar, pavyzdžiui, bet labai gerai padeda, aš galiu anūkam padėti. Ta prasme, su namų darbais, su visa kitka. Tenisas dabar man yra mano gyvenimo būdas. Tam yra ratas draugų, pasišpilkavimo, žinot,
yra labai geras dalykas. Tai antra sporto šaka po krepšinio, kurį aš myliu. Ir... Kaip jūs, vat, sakėt, krepšinis vis tiek išlieka, ar ne? Kiek jūs dar, nu, kaip treneris turbūt norėtų iki vakaro, video peržiūros, ten tas skaitimas, literatūros, taip, kiek jūs dabar dar tam skiriate laiko, apskritai, kaip jūsų, na, norėjau pasakyti, darbo diena, kaip jūsų diena atrodo dabar? Buvo laikas, kad aš žiūrėjau viską, jaunius, jaunučius, ten visas Lietuvos komandas, ką tik rodė, viską žiūrėjau. Atėjo laikas, kad matau, kad pervargau jau. Ai, ten žaidžia, ten Utena, nu, tegul žaidžia, nu, tai ką, vat, Žalgirį pasižiūri, kai visada, rytą pasižiūri. Buvo momentas, gražiai labai žaidė, ten, sakykime, Klaipėda ar Panevėžys, ten to užmėti. Aš jau nekalbu apie Eurolygą, ten, kur visą laiką žiūri. Ir to pakanka, nes jau, kai ten žaidžia kažkas, žinot, netgi dabar pasakysiu, filosofija mano yra tokia, kad Žalgiris yra žymiai stipresnė komanda. Ir jeigu jie labai rimtai, kaip žaidžia Eurolygą iš paskutinių su ta savo gynyba, su visko ir geresniai žaidėjai žaist, jie turi apie 20-30 taškų laimėti. Jeigu laimi 30 taškų, ar pačiam įdomu žiūrėti? Nu, nelabai. Dabar. Jeigu jie nelaimi, tai kodėl jie nežaidžia maksimaliai ir ar įdomu žiūrėti? Irgi. Tai va, aš pasirinku tas rungtynes, kur jie žaidžia maksimaliai, kur nedidelis skirtumas ir kur įdomu žiūrėti. Tai kitaip sakant, jūs jau dabar beveik kaip sirgalius, kaip fanatikas. Dabar aš žiūriu taip, kaip sirgalius. Sergu už Lietuvos komandas ir... Anksčiau... Krepšininkai žaisdavo maždaug iki 30, nu, ten koks Linkevičius 32 išėjo, Gedraitis Henrikas. Treneriai, nu, maždaug iki 60 laikydavosi, ar ne? Tai dabar žaidėjų pasislinko iki 40 geriausiai traukė, tai treneriai turėtų nu bent iki 70-75. Ar jūs netraukė grįžti į krepšinį? Nu, pirmiausia dėl žaidėjų, tai buvo pati didžiausia nesąmonė. Tas 30 metų jau jisai senas ir reikia ieškoti jam pakaitalo. Tai 33 metų dabar matom pas brandos amžiaus geriausia rezultatai. Ir ten, pažiūrėkime, NBA 35-7 ir dar žaidžia ir Eurolygoje tų pavyzdžių. Ir kada per jėgą vietoj 30 mečio kiša kažkokį jauną, tai dar gerai, kad jaunam duoda šansą, gerai, kad jie augina, viskas tas tvarkoj. Bet kad ana nurašo, tiek pinigų įdėta, tiek jo parengimui viskam tam išleista, visa kita, kai dabar įklauk, o gal šitas iš jo neišeis dar toks, o gal jis gaus traumą, gal tai, tegu jie konkuruoja tarpusavį, tegu įrodo, kuris vertingesnis. Nu, dabar dėl trenerio, tai jeigu tu jauties, kad sugebi, jeigu tu jauties, kad nedarai klaidų, jeigu tu jauties, kad reakcija tavo tokia pat, intuicija, priimi sprendimus, visą kitką, viskas tvarkoja, dirbk ir ten taip toliau. Jeigu tave ir toliau tas jaudina, traukia, nori ir visą kitką. Jeigu tu nebejauti tokio, nu, kaip pasakyti, tokio gero laiko geram darbe, nu, tai jau reikia kažkur kitur. Kam kankinti tos žiūrovus, kurie savysėdė? Ir kankintis pačiam. Ir pačiam kankintis. Ačiū Jums už pokalbį. O man belieka pasakyti aksiomą, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės juos su Sunto 7, sportiniu ir išmaniojų laikrodžiu.